Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 624. Taip, truputėlį pakeičiau tokią komplektaciją, nes vis tiek jau prasidėjo tokia kaip ir šalti orai, jau prasidėjo darytis vėsoka, nors visuotinis atšilimas, žemė baigė perkaist, mes baigėme sutekti, taip sako šitie veikiai, kurie nori tiesiog už orą paimti pinigus, pasivadinę žaliaisiais. Jo. Mums vėsoka, tai mes tiesiog apsirengiam ir pradedame laidą. Pradžioje, kaip visada, dėkojame jums už tai, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą, kad pakomentuojate, kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon platformą, tiek pervesdami paramėlį į komiko teatrą ir paspausdami šitą mygtuką ačiū esantį čia apačioje. Ir ten galite paremti mūsų visą komandą, kiek tik tai norite ir tapti mūsų kanalo klubo nariais. Pradedame nuo gerų žinių. Kaip ir prieš didį šeimos gynimo maršą, puoliant mūsų įvairiausi menkistai, įvairiausi menkistukai, įvairiausi kvaileliai ir bukučiai skalikiukai konserviniai. Realiai bandė įbauginti, gazdinti, taip ir dabar jau prasidėjo ir persekiojimas tiek iš įvairiausių institucijų, tiek ir iš šitų pačių skalikų kažkas davė komandą FAS ir jie loja, rėkia, siunčia grasinančias žinutes, bando gazdinti mus, bet dar kartą pasikartosiu, įbauginti mūsų jokie šūdžiai, atsiprašau, tikrai niekada nesugebės. Jie jaučia, kad jie matėja, artėja galas ir jie, nu, viena iš tokių žinučių, pasižiūrėkit. Šūda galvi, bibe galvi, degeneratė Orlauskai, ko toks vakar surūgęs, neužauga atrodė. Nėr ką čia ir komentuoti, tiesiog supratę, kad debatus, kuriuose dalyvavo tiek Uspaskicho kompanija, tiek reiškia regionų partija, tiek nacionalinis susivienijimas, kuris niekada su nieko nesivienijo, tiek Laisvės pasivadinusi partija, narkomanų partija, kad tai tos ir teisingumo mano vedama partija laimėjo debatus, reiškia va tokias žinutės siuntinėja. Va tokie vargšeliai iš tikrųjų, kurių vieta Rokiškio psichiatriniai sanatorijai, ten yra specialus minkštom sienom kambaliukai, kurie ten galėtų sėdėti ir daužyti savo tuščią galvelę į tą sieną, minkštos sienos tam, kad nesigirdėtų, kaip tos tuščios galvos skamba. Važiuojame toliau. Cirkas debatuose be pinigų. Uždavus klausimą apie tai, ar socialdemokratai vis dėlto remia ir balsuos už Stambulo konvenciją, pavadinėje smurto prieš moteris deklaraciją ir nuslėpdami savo programą į Stambulo konvenciją, paklausti apie tai, ar jie palaikys vienalytę santuokas, nes jų programui tas įrašyta. Socdemai debatuose visaip kaip išsisukinėja, bando sakyti, kad jie ne prie ko, kad jie apskritai už šeimą. Nors pakartosiu, jų pirmininkė pasakė labai aiškiai, kad jinai yra už vienalytę santuokas, už Stambulo konvenciją, už visą šitą genderizmą mokyklose, už mūsų vaikų tvirkinimą. Realiai galima būtų sakyti, taip, galima būtų sakyti, nes tai yra susiję reikalai, už pedofilijos įteisinimą. Nes priminsiu, kad rodėm jau Olandijoje valdančioje partija pareikalavo įteisinti pedofiliją kaip tiesiog seksualinė lytį. Tai socialdemokratai, kurie meluoja rinkėjams debatuose, bandydami paneigti tai, kas jų programose, sako, ai, ten ta programa beveik tokia pati kaip ir Laisvės partija, nes ją ne mes rašėm. Ją rašė dirbtinis intelektas. Beje, atkreipkite dėmesį, kai žmonės iš salės, ar žmonės socialiniuose tinkluose debatų metu užduoda klausimą, tai tas socialdemokratukas, socdemonas, kaip čia juos būtų galima vadinti, pavadino tos žmonės kažkokiais, nu, kvailiais realiai. Kai tarp kitko čia sutampa klausimas su tuo, ką socialiniuose tinkluose žmonės klausia, tai ponas Penita, kas dar norės reaguoti? Aš tai tik labai trumpai, nes reikia taupyti laiką, žiūrėkit, aš neprivalau turbūt sakinėti kvailus klausimus. Nu, taip, man atrodo, protinga būtų. Atsakant, mes ir už šeimą, ir už viską.
Ir ką jūs ten palamas sakėt? Ai, todėl dėl dviem žodžiais skiriasi programos. Dirbtinis intelektas tas programas rašė, tai dėl to ir skiriasi, matyt, dviem žodžiais. Labai panašus išėjai. Nu ką čia atsakinėjai? Ar dar yra kas nori reaguoti? Aš čia daugiau kaip ir nekomentuosiu. Dirbtinis intelektas socialdemokratam parašė programą. Patys savo smegenų neturi, reiškia naudojasi dirbtiniu intelektu. Čia tik tai taip būtų galima pavadinti, bet antra vertus, iš tikrųjų, pasižiūrėkite, tie visi va, šitie valdžioj, kurie dabar sėdi Seime, ir skvernelistai, reiškia ir tie patys socdemonai, ir tie patys laisviečiai, ir tie patys teista partija nuteista už politinę korupciją, ir liberalų sąjūdžio šaikutė, ir tie patys konstituciją pažeidę konservatoriais apsimetę Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionis demokratai. Visi šitie kalba apie vertybės ir kovą su nepotizmu. Kas nežinot, kas tas terminas, tai yra nepotizmas, tai yra savų artimų giminaičių prastuminėjimas į aukštus postus. Tai šitie, nu, tiesiog, pavyzdžiui, Šimonytė prastumė į finansų ministrės postą savo pusėserę Gintarę Skaistę. Saudargas tėvas, buvęs konservatorius Seimo narys, prastumė į aukštą postą savo sunelį, Saudargiuką. Socialdemokratas Sabatauskas prastumė į gerą darbelį, gerai apmokamą darbelį savo dukrelę. Ir čia būtų galima vardinti, jau nekalbu apie Gentvilą, kuris į aukštą postą išstumė savo sunelį Siomą Gentviliuką. Ir dabar pavyzdys dar vienas, vat šviežiausias. Socialdemokratas nuteistas už piktnaudžiavimą tarnybą Mindaugas Sinkevičius, Jonavos meras, vietoj savęs, atspėkite, ką pasiūlė pastatyti, taip, savo tėvą Sinkevičių. Nu, tiesiog vertybininkų vertybė ir jokio čia nepotizmo, jokio nepotizmo, gink dieve, nėra joks savo artimų giminaičių prastuminėjimas čia tiesiog neišvelgiamas. Jeigu stipriai užsimerksi ir užsikalsi akis fanerą. Jo. Važiuojame toliau. Jeigu jau kalbam apie tos socialdemokratus, reikėtų pratęsti dar tą mintukę. Socialdemokratų valdomoj Kauno rajono savivaldybei atėjo toks pranešimas. Atsižvelgiant į gaunamus gyventojų skundus, prašome nusipjauti, pašalinti medelius esančius Domeikavos rajone, Šilelio gatvėje. Ir čia štai tą gatvę, matote visas fotografijas, reiškia vamžiai sukalti, čia viskas yra gerai. Ir vat siūlo nupjauti berželius, nes jie kažkam trukdo. Medžius pjauti, o žmonės, aišku, komentuoja. Gal seniūnėje tai poliai dirbdama ir atsižvelgdama į gyventojų skundus įrengs šaligatvius ir net dviračių taką. Ir išmoks bent pagal elementarias raštvedybos taisyklės rašus rašyti. Nei rašto datos, nei atsakingo kontaktinio asmens. Vaikystėje mokykloje apie mokinio neteimą tėvai raštingiau ir atsakingiau rašydavo. Kita komentuoja, o kodėl seniūnija neatsižvelgia į gyventojų skundus, kad trūksta šaligatvių, gatvėse apšvietimo. Labai patogu atsižvelgti į medžių kirtimą ir parodyti, kaip jie uoliai dirba. Seminarijos gatvėje cirką padarė, vietoj šaligatvių akmenų pabarsti. Gėda. Kokia nesąmonė. Mes kaip tik džiaugiamės tais medeliais. Kažkas ryškiai neturi ką veikti ir rašinėja tos skundus. Berželiai paaugė, gražu, gaila jų. Bet vis tiek jų vietoje niekas net neis ir netrukdo niekam. Priešingai, neištaškyti akmenukai palaidį įgulos gatvėje ir smėlio dėžė vietoje kelkraščio. Kai kam matyt geriau, kad dilgelis auktų, dar Sosnovskio barščiai, kažkam labai patiktų, patys nesusitvarko, kitiem pavydė. Socialdemokratų štai tokioj seniūnijoje, valdoma socialdemokratų seniūnijoje, Domeikavo seniūnijoje, beje, jiems užteko drąsos įžūliai. Įžūliai apeinant žmonės, apeinant bendruomenės nuomonę, tiksliau nusispjaunant į bendruomenės nuomonę, toj pačioj Domeikavoj įrengti atviro tipo kalėjimą, nusikalstamumas padidėjo 5 kartus, o ten trūksta pradinės mokyklos. Žada geriausiu atveju šiemet gal kitais metais pradėti statyti mokyklą, kurioje jau dabar ją pastačius trūks vietų. Planuojama 500 vietų, kaip 700 moksleivių norėtų gauti ten vietas.
vietoj to stato kalėjimą, kur laisvai dirbtų visi norintys jau dabar, o pastačius priestatą, tai dar ir darželiui vietoj ir meno mokyklai užtektų. Tiesiog apgailėtinas socialdemokratizmas, tiesiog čia leftizmas. Bandoma padaryti kuo daugiau žmonėm problemų, nusispjaunantį viską. Į moralę, į gyventojus, į žmonės. Žmonės jiem ne žmonės, tiesiog. Tiesiog jie žmonės laiko kažkokiais, atsiprašau, tarakonais. Tas ir matosi iš visų jų darbų ir kai jie sako, mes kalbame darbais, tai va čia. Va čia yra jų tie visi darbai. Apie juos jie tie darbai ir kalba. Važiuojame toliau. Biznieriai, kitaip nepavadinsiu, Lietuvos paštas išparduoda nupirktus brangiai po 1,5 tūkstančio eurų. Elektrinius dviračius parduoda po 150 eurų, 10 kart pigiau, nuostoliai milžiniški, kaltų nėra. Lietuvos paštas priklauso susisiekimo ministerijai, vėlgi ten anksčiau buvo apgulę visą šitą organizaciją liberalai, nuteista už politinę korupciją. Ir kas gali paneigti, kad čia nebuvo korupcija, tiesiog susitarė su kažkokiu pardavėju, kad brangiai nupirks nereikalingą daiktą. Ir dabar 10 kart pigiau išparduota, padaryti milžiniški nuostoliai, kaltų nėra. O priminsiu, kad mūsų reikalavimas ir mano reikalavimas visada asmeninė atsakomybė kiekvienam priėmusiems sprendimus. Čia ne žaidimai, čia yra mūsų visų pinigai ir kiekvienas priėmęs va tokį sprendimą turės atsakyti asmeniškai ir finansiškai, ir morališkai, ir teisiškai. Jokio įdarbinimo vėliau jokiose kitokiose darbose, nes tai rodoma jų nekompetencija, turi sumokėti padengti visus nuostolius iš asmeninės kišenės, nes valdiški pinigai tai yra visų mūsų pinigai, iš mūsų pavogti pinigai, tai jis turi gražinti mums visus tos pinigus ir dar gauti, nu, kaip sako seniau, gubos, kad pagalvotų sėdėdamas, ką pridirbo. Va tokia situacija čia šitoj, kaip jie sako, geriausia, kas galėjo nutikti Lietuvai vyriausybei. Čia šitoj vyriausybei, va šitoj per 4 metus, tokių vagysčių, tokių taškymo pavyzdžių yra tiek daug, kad mes net nespėjam visų paviešinti. Vienas čia iš šitų, toks grožis. Tiltas link Rusijos, link Kaliningrado srities pompastiškai buvo fortifikuotas ir pamiršo paminėti, kad tas karalienės, kokios ten Elžbietos ar karalienės Luizos, koks ten tas tiltas nuo Panemunės link Tilžės, Sovietsko, kaip jie ten vadina, buvo užstatytas visokio spigliuota viela, nuo tankų labai gerai saugo vielą, jeigu vėlaus ištempti, kokį 3-gubą sluoksnį, tai nuo tankų apsaugo. Tiltas jau buvo užtvertas, pastatė drakono dantis ir sako, mes apsigynėm nuo Rusijos, jau taip fortą pastatėm, kad niekas mūsų neužpuls. Ir užmiršo pasakyti, kad visai šalia yra naujas tiltas, už Europos Sąjungos lėšas tame tarpe pastatytas, sumokėta 35 milijonai lietuviškų mūsų pinigėlių ir nei tvorelės nepadėjo, ten tankai gali lengviausiai važiuoti, nes padarytas naujas, didelis, stiprus, galingas ir bet kokia karinė technika iš Rusijos Lietuvą gali keliauti kaip tik nori ir visos pasakos. Čia yra tik cirkas ir žmonių apgaudinėjimas, kad jie kovoja tas karalienės Luizos tiltas, tankai turbūt negalėtų pravažiuoti, nes jis sugriūtų, jis senas. O tas naujas tiltas neužtvertas, nei ten krokodilo, nei drakono, nei Kasčiūno dantų nepadėjo, nei Landsbergio užpakalių pristatė, nieko ten nėra, nieko. Tuščias tiltas, nors šiandien imk ir pulk ir dar šalia, dar vienas yra ir geležinkelio tiltas, kurio irgi galima laisvai judėti. Koks čia cirkas, kaip čia, kas čia per patyčias. Beje, generolai jau atvirai
tyčiojasi iš to Kasčiūno cirkininko, tokio nebrendylos Bernužėlio, realiai nebrendylos ir sako, tai ką jisai daro ir ką jisai perka, tai čia yra kaip smėlio dėžiai karą žaist, visiškai nesuvokia, ko reikia Lietuvos kariuomeniai, o reikia įrangos ir technikos tokios, kad būtų lengva bendradarbiauti su kitais NATO partneriais, o ne pirkti kažkokią tai techniką, kuri nesuderinama su NATO partneriais. Apie ką mes kalbam? Tai yra toks pigus spektaklis, kad realiai dar kartą matom, kad iš šito didelio pompastinio fortifikacijos šou, kitaip nepavadinčiau, liko tik tai tuščias muilo burbulas ir palikta milžiniška spraga karo atveju įsiveržti per tuščią, naują, gražų, galingą tiltą priešo tankam, kariuomeniai, pėstininkam, kam tik nori. Tai kam dirba Kasčiūnas? Ar jisai durnas? Ar jie ten visi durni? Ar čia tiesiog specialiai palikta tokia spraga, kurią visi generolai tame tarpe mato, o konservatos politikai pipo nemato. Beje, mūsų gydytojas, Tautos ir Teisingumo sąjungos kandidatas į Seimą dar vieną spragą surado, kad visos slėptuvės, kurios buvo paruoštos dar prie Ruso, dar nuo tarybinių laikų slėptuvės poligoninėm, kur buvo įrengtos chirurginės, palatos, operacinės, tvarsti, minės, ta prasme, procedūrų kabinetai, ventiliacija, viskas įrengta, kad būtų galima po žemę pilnai aptarnauti bet kokio tipo pacientus, viskas išvokta ir išnaikinta nepriklausomybės metu. Ir karui tiesiog niekas niekada nesiruošė ir dabar, net esant karo grėsmei, kurią jie reikia, rusai puola, nei pėsčiuko nepajudino, kad būtų žmonės apsaugoti, esant tikriem kariniam veiksmam. Gydytojas Akelaitis. Prieš 10 metų, vadykime mes kaip norim. Prie okupanto. Taip, tarybiniais laikais, sakau, nes aš baigęs tais metais, nu ne tais metais, 78-ais. Ir prie mane šitą ligoninę pastatė, aš čia pradėjau dirbti. Tai va tie pylimai, ne nuo Šešupės potvinių, o po kiekvieno gydomo korpuso apgalvota yra patalpos slėptuvės, su ištraukiama ventiliacija, su virtuvėlim, su palatom, su tvarstumaisiais, su darbuotojams, su atsarginiais išėjimais. Vienam galiai, kitam, jeigu užgriūdų. Viskas pragalvot. Viskas per nepriklausomybę išvokta. Ten nei centas neįdėtas. Viskas apleista. Tai apie ką mes kalbam? Čia viskas labai aiškiai. Eksperto ilgą metę patirtį turinčio gydytojo lūpomis išsakyta labai tiksliai, labai aiškiai ir nėra čia ką daugiau komentuot, bet jūs turite suprasti, kad melo okeanas užtvindęs dabar Lietuvą, melo, kuris sklinda iš šitų valdžioje esančių ir jiem pritariančių, apsimetančių opozicionieriai, socialdemokratų, skvernelistų, valstiečių, vat iš visų šitų, tas melo okeanas užtvindęs Lietuvą iš tikrųjų daro milžinišką žalą Lietuvai ir apnuogina gynybinės galimybės ir tiesiog specialiai žmonės konflikto metu lieka absoliučiai be jokios pagalbos. Beje, ir taikos metu jau, jeigu jau kalbam apie mediciną, apie tą dulkizmą, vėrigizmą, tai atkreipite dėmesį. Jau dabar susigalvoju, kadangi, nu sako, nu didelės eilės dėl to, kad labai daug žmonių užsirašo į tą priėmimą pas daktarą ir neteina. Po 5 mėnesių, po 6 mėnesių, juos reikia baust, kad jie neteina. Taigi per tiek laiko ne vienas žmogus miršta, nesulaukęs kardiologo pagalbos, nesulaukęs operacijos ar kažko galų gale. Būklė gali per tiek laiko pablogėti tiek, kad žmogus jau judėti negali. Gal jis jau guli kitoj ligoninėj. O jie sako, na jeigu žmogus neatėjo užsirašęs už 2 metų pas gydytoją į konsultaciją, jam reikėtų uždėti į baudą. Tai iš tavo sveikatos būklė pablogėjo dėl to, kad negavai gydymo, tai tau dar uždės baudą. O jeigu numeriai, tai bauda 2.
Čia aišku, aš ironizuoju, bet iš tikrųjų katastrofiška. Vietoj to, kad jie spręstų ką nors, nieko nesugeba. Nesugeba. Juk reikia visą tai, ką sugriovė, tiesiog jų griuvėsius panaikint ir vėl prisimint taip, kaip buvo, atsiprašau, prie tarybinio valdžios. Prie tarybų valdžios, kaip buvo. Ir gydytojai namus, ne tik pas vaikus, pas suaugusius, kaip nebuvo jokių eilių, kaip visi mes drąsiai, tiesiai, šviesiai, pas gydytojus. Patys nusistatydavom, kad mums, pavyzdžiui, jeigu lūžo koja, tai reikia pas traumatologą, jeigu širdis skauda, tai pas kardiologą. Nebuvo jokių eilių ir tą pačią dieną mes prieidavom visur, kur tik reikia. Ir viskas buvo nemokama. Kokybišką. Na, atsidėkodavom, kaip sakoma, gydytojams, ką ir dabar darom. Bet buvo gydoma priežastis, kodėl atsirado liga ir tą priežastį panaikinus žmogus tapdavo sveikas, o ne pasekmė. Tai yra, nuo, pavyzdžiui, kepenų skauda galvą, tai gydo skausmą galvoj, o ne kepenis. Ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Ir visa medicina pavirto tiesiog farmacininkų įkaitų, vaistų, brukėjų, pardavėjų ir pelnų, kaip sakant, pasipelnimo iš žmonių nelaimės tokia sistema. Ką turim sugriauti, sunaikinti ir vėl gražinti Lietuvai gydymą. Tai tiek šiandien iš kiemo pusės. Ačiū visiems, kad žiūrėjote, ačiū visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad pakomentuojate, kad esate kartu su mumis, kad pasidalinate šito video su kitais. Visiems gerų dienų, tai buvo 624 laida. Po tamsos visada ateina šviesa ir mes visada esam su jumis. Mes dėkojame jums už milžinišką palaikymą. Mes dėkojame, kad pakviesti paremti mus, nes mes neturim daug pinigų, pakviesti pasikabinti pas save ant tvorų plakatus, kaip matote, labai daug jūsų atsiliepė iš visos Lietuvos, tų plakatų prikabinom, mes visoje Lietuvoje labai daug išsiuntėm autobusais, žmonės ir laikraščius paplatina už mūsų spaudą. Tikrai nuoširdžiausias jums ačiū už visą tą pagalbą, visiems gerų dienų. Ate. Už tautą ir teisingumą. Už žaliuojančią Lietuvą. Už pagarbą mūsų istorijai. Už gyvybingą, neišmirštančią Lietuvą. Už vaikus ir tikrą vaikystę. Už šeimą. Už verslo, smulkaus verslo, mokesčių mažinimą. Už laisvą žiniasklaidą. Už smulkų ir vidutinį verslą. Už sveikus mus ir mūsų vaikus. Už asmeninę atsakomybę. Už laisvą pasirinkimą, už Pasvalį, už Lietuvą. Už vyriškus vyrus. Už moteriškas moteris. Tautos ir teisingumo sąjunga, centristai, tautininkai. Numeris vienas.